Trečias žingesis. Sviriukas. Taip, tu jau atėjai čia dėl skaidrių. Aš savo Discordą paskelbiu, kad padarytumėt kuo įdomesnės skaidrės. Užsakyti mano Discordą, kad nepraleisime tokių renginių. Ir čia buvo Disko. Apie ką pristatysit? Apie sumuštinį. Sumuštinį? Taip. Kas visus už jūsų tenais per kirvis? Ką? Nereikit. Kodėl už jūsų kirvis? Aš nereikiu. Ne, kodėl už jūsų kirvis, sakau. Kas čia per ančiukas su batais? Irgi Ramūnas. Ramūnas? Mano protėvis. Jis tikras. Čia tikras. O tai... Gerai, tęsim pristatymą. Apie jau darom pristatymą. Jo, galit. Galit. Jau galit pristatyti. Ai! Pala. Ar jums yra buvę, kai jūs žinot, kaip pasidalinti kontaktai su mergina? Ar jums yra buvę, kai draugelis yra skaloj? Man tai yra buvę tikrai taip. Na ir kuk yra jūsų paslaugom. Kuk yra daugkartinė vizitinė kortelė, per kurią galite dalintis savo kontaktais, savo norimą informaciją, savo paslaugom ar kitą informaciją. Pavyzdžiui, kaip paprašyti draugelio skolos, kad grįžintų. O šios kortelės naudojimas yra dar lengvesnis. Duokit, aš jums parodysiu. Nusipirku šią kortelę, jūs turėsite tokią panelę. Nuėjusiu nustatymus, jūs galite čia visą koreguoti. Pridėti socialinius tinklus, papildomą informaciją, net paremimo nuorodą, kur gali būti pervesti pinigai. Viskas labai paprasta. Pridedi savo lietuvišką nuorodą, išsaugai nustatymus, viskas. Jūsų jau yra nuoroda čia. Tiesiog per lengva, realiai, tiesiog per lengva. Čia nėra nieko sunkaus. Tai jums padės, kad nebereikės tų vienkartinių vizitinių kortelių. Jau geriau daugkartinę vizitinę kortelę prieini, pridedi prie telefono galo, viskas. Informacija pasidalinta. Bei, kuk jums suteikia nuolaidos kodą serifas 10 nuo jūsų kortelės pirkinio. Ir jeigu jūs įdomino šį kortelę, nuorodą rasite aprašyme. Kaip pasidaryti sumuštinę? Aš negirdžiu nieko. Pirmas žingsnis. Pasiimti 2 riekeles duonos. Ai čia kaip reikės gaminti mums. Antras žingsnis. Pasiimti mėsytės. Čia bernų dešra iš gaminimo to video. O tai tu turi pats tokią? Aš ne bernas, gerai, toliau. O gal ne. Šiuo? Gal ne. Grįžkit. Ne. Trečias žingesis. Sviriukas. Kusiu. Kas čia vyksta? O dangau? Palaukit. Kas jums buvo? Kas tu atsitiko? Labas. Kas tu atsitiko? Gerai, tęsime skaidras. Ketvirtas žingsnis. Ale, tu viskas gerai? Ketvirtas žingsnis, padažiukas. Penktas žingsnis. Viską sujungite. Samirkštėk du kartus, jeigu reikia pagalbos. Žiūrovai, kvieskit policiją. Kvieskit policiją greitai. Kas čia vyksta? Kas čia vyksta? Gerai. Aš prakaišau viskas, ate. Nu kelkis, alio, į mokyklą reikia. Į mokyklą. Pasiemi kuprinę ir eini, pagalvosi po to. Istorijos kontras tau. Eini.
Eik tu tie vaikai, tie vaikai. Lietuvos mės, pristatysiu. Taip. Jau čia policija? Nes viskas Lietuvoj yra legalu ir nelegalu. Ai. Okay. Vilnius, tai Vokietijos sostinė. Ten renkasi čigonai. Tai Vokietijos sostinė? Tai čia Vilnius. Bet tai Vilnius nėra Vokietijos. Iš kur žinai? Nu, tai aš esu pas vieną kartą Vilniuje ir ten visi lietuviai. Nu, kitai. Nu, gal pasikeitė, nes buvo prieš kokias 3 metus. Tai nu, rimtai tiesa? Jo, jo. Okei. Okay. Gerai, Kaunas. Tai Marozų miestas, kur renkasi 13 mečiai. Gražios mergaitės. Klaipėda. Uostas Panevėžyje. Ten gaudom žuvėdras ir mielkas. Ponas, jūs kažką painėjat. Kaip Klaipėda gali būti uosto Panevėžyje? Lietuviškai. Parašau, junkit Google Maps ir parodykit man Panevėžio uostą. Panevėžys neturi savo uosto. Turi. Pavadinimas Klaipėda. Ai, dabar supratau, okei, okay, gerai. Ten prie upelio, taip Klaipėda. O jūs gaudot žuvėdras ir mielkas. Kaip suprast, mielkas gaudot? Nu, tai tokias mergaitės, kaip tuo Megliai. Atsiprašau, aš jau senai taip nebedarau. Nebedarydavai? Ne, įrodymų nėra. Ką tik sakai, kad taip jau nebedarai, tai reiškia seniau darydavai. Prigauta senį. Nu gerai, gerai, gal buvo praeitis nekokio. Tęsiam toliau. Šiuliai. Oi, gražiausias miestas Vilniuje. Ponas, galiu paklausyti jūsų vieną klausimą? Taip. Ar jūs esate... Atsiprašau už tokius įsireiškimus. Labą dieną. Labas vakaras. A čia pristatyti reikia? Taip jums reikės pristatyti savo skaidrės turimas. Dėkit mano draugą mažą voragyvį. Aš su juo pristatysiu abudu. Lil voragyvis? Jo, mažasis voragyvis. Varkoji. Sveiki, tai galit rodyt. Skaidrės. Galim vaid paskutiniai. O mažasis voragyvį nešikėkit, jis gerai? Taip, zambras. Jis nesikeikia. Ai, netvarkoj. Tai jūs norite vėliau? Vėliau, vėliau. Aš pasakiau ne, jūs dabar pristatysit. Supratai, voragyvi? Jo, suprato viskas. Čia kas supranta, o kas ne? Atsiprašau. Vėliau yra vėliau. Gerai, jūs vėliau pristatysit, gerai. Jie vėliau pristatys, žiūrovai. Pasaulio problemos. Pirma problema – infliacija. Taip, tai tiesa. Tai kainos šiais metais labai kyla. Ir tai yra labai didžiulė problema. Man kai kas irgi Tangi kyla. Kaip suprast, kai kas? Tai kainos kyla. Ai, kad kainos, okei. Okay. Ja. Tai yra labai didelė problema, kadangi ne visi tiek daug uždirba. Ir negali išlaikyti šeimos. Jo, tai yra, tiesa, iš tikrųjų, tai yra viena didžiausių problemų. Gal turi kažką pasiūlyti, kaip reikėtų spręsti? Tai aš manau, reikėtų persikraustyti į Paragvajų, ir ten labai pigiai viskas. Paragvajų? Jo. Supratau, tvarka. Antra problema, rasizmas, diskriminacija. Šiais metais labai padaugėjo vaikų, kurie tyčiojasi žmonių dėl jų rasės ar kūno spalvos. O kodėl? Manau... Ta, nu, kodėl tu ten padėjai prie to vaiko nutraukyti tą tokią emodžiuką? Aš parašiau į Google'ą. Aš parašiau. Jis dažnai, kad viskas, žinok, aš kreipsiu, žinok, į policiją. Aš tavo tėvelius pažįstu. Gerai, pasiaiškink. Ne. Aš įrašiau į Google'ą Happy Animal ir man įsmetė, tai aš norėjau pridėti, kad laimingą nuotaiką duotų. Ar tikrai? Taip. Nu, tvarkoj. Ir jo, tai manau, kad taip yra labai blogai, reikia taip to nedaryti. O kokios tu spalvos? Iš kur? Nesvarbu, einam toliau. Tai smurtas sąmoningas jėgos taikymas siekiant sužeisti, įžeisti. Įbauginti ar kitaip neigiamai paveikti kitą asmenį. Smurtas blogai, nes dingsta žmonės. Jo, tai yra tiesa.
Ir ten dar meza mergaitė. O kodėl? Irgi dingo. Kodėl? Nes jį dingo. Nu gerai. Ne, tiksiau negerai, bet nu, aš dabar nelabai ką padarysiu. Pasaulio maisto trūkumas. Kodėl ten nausėdo? Kodėl ten nausėdo sėdė? Nes jis kaltas. Dėl maisto trūkumo? Taip. Tu turi minį, kad nausėda viską suvalgo. Taip ir jis neleidžia vaikiams maitintis. Nežinau, iš kur tu tokie žinias traukia, greičiausiai iš Delfio, bet gerai, tęsim toliau. Infliacija taip pat trukdosi tai problemai ir vaikai neturi ką valgyti. Manau, kad Gitanas nusėda turėtų aukoti visą savo turtą ir gyvybę. Žinai, gerai, iki turto tu mane turėjai, bet dėl gyvybės, nežinau, kodėl jam reikėtų aukoti savo gyvybę dėl mažų vaikų. Gerai, turtą sutinku. Žiovai, aš už. Kas už, kad Gitanas paukojo savo turtą? O jūs jaunuoliai gal pasiruošę esat jau? Nu, nežinau, čia turi Voragyvis nuspręsti šitą. Voragyvi? Nu, gerai. Nu, tai jau. Palauk, tai aš turim įspėjimus. Apie ką jūs pasakysite savo skaidrės? Apie rūkymo žalą mūsų organizmui. Gerai. Mes įsijungsime kameras. O skaidrės bus tikios? Bus. Atsukau šiuo. A jūs abudu kameras rodysite? O matot mane jūs? Jo, matau. Tikrai? O, pa, aš neturi vaikino vyru. Jo, matau. O ką dabar matai ant ekrano? Aš dabar matau Andrių Hateitą. Andrių Tautavičių. Gerai, rūkimas yra pavojingas malonumas. Parengė penktokai mažasis Voragyvis ir A didžioji. Galima šiek tiek sustabdyti. Kaip? Galima šiek tiek sustabdyti. Kodėl pas tavęs yra ten kairiai pusė į kampę kažkokią vėliavėlę? O kas tau blogai su vaivorykštėm, ką? Ne, aš tiesiog klausiu, kas ten per... Prisižaisi tą žemą. Žinokit, rūkimas kenkia, nes susirgsi, žinokit, kiaušio vėžio ir nebeliks nei kiaušio, nei gyvybės. Kuščiu! Tekosiu, kai rūko. Išpučia dūmą taip. Ai, supratau. Aš dabar parūkiau ir pakosiau biškį dabar. O tai, tabako cigaretės. O tai jūs pristatot apie rūkimą draudžiamą, bet jūs patys rūkot? Nerūkom. Nerūkom niekad mes. Aš inhaliatorių turiu, dėl to. Man pasibaigė inhaliatorius ir tabako cigaretės. Tabako dūmai kenkia ne tik pačiam rūkančiajam, tačiau pasklidę aplinkoje įtakoja kitų asmenų sveikatą. Gerai, baig dabar mano eilės skaityt, supratai patus. Tabako dūmai aplinkoj kasmet nusineša. Nu, ai, kas čia? Maždaug 600 tūkstų žmonių gyvybių. Gerai, gali. O. Net kad jinai pradeda rūkyti ne tik elektroninės cigaretės, bet ir paprastas cigaretės, dėl to, kad žmonės rodo pavyzdį jiems. Ir matot, katinas verkia, nes jis yra jau pripratęs, jau yra viskas jam. Jau vis jau žino. O kaip jūs jaučiatės, kad net katinai pradėjo iš tikrųjų rūkyti? Šiaip katinai mano mėgstamiausi gyvūnai. Tai negerai, žinokį, išmiršu visi katinai ir padvėsiu visi. Nejokinga. Kas čia prašyta, mezgėjai? Pala, ne! Mezgėjai? Nu. Jūs gėjai? Kas yra su mezgėjam blogai? Mezgėjai, mano tėtis mezgėjas. Nu. Mes esam... Prisižaist vėl nori, ką? Atsiprašau. Kvepavimo takų dirginimas. Man kaip kartais uždirgina, bet ne kvepavimo takus. Na gerai, dabar žiūrėkit, aš jums parodysiu visus įrodymus. Va, rūkaliaus plaučiai, tokie juodi, kaip tas Fortnite skinas pasidaro, kai tu rūkai. Čia yra Lidlo cigaretės. Žinot, kai Lidlė būna, nu, užsidaro Lidlas ir uždaro tą cigarečių ten, tą, šitą. Nu, kad nepavogtų niekas, tai va dabar kolega parodys. Parodys dabar kolega, kaip reikia atrakinti. Dabar parodysiu, kaip reikia tokius atrakinti.
Gerai, varu. Kartais greičiau, kartais lėčiau. Pasiėmė va tokį užraktą. Tokį. Įkišė. Aha. Įkišė, įkišė. Kartais pasiseka, kartais ne, gal pasiseks, gal ne. Reik po truputį kiekvieną darinėti. Nu, darai, darai. Ir bam, ir atsirakina. Ir tada jau gerai. O tai tikrai veikia? Jau pasiemi kiek tik nori. O tai tikrai veikia? Ar esat bandęs kažką? Veikia, veikia. Bandėm. Bandėm. Ai, bandėm, tai girdėjom, tai girdėjom. Ne, ai, oi, aš ne tą išgirdau. Pirko, ačiū jums, ponas, ačiū. Reikės pabandyti. Nu, kaip matot, čia yra žmogaus rankų termografijos. Vat prieš rūkymą jūs esat raudoni ir geltoni. O su rūkiu cigaretę jūs esat, kaip tas Fortnite'o skinas apačioj per vidurį pasidarot. Toksai? Taip. Ja, ja, ja. Jum gal taip netrodo veidrodį, bet kitiem žmonėm tai taip atrodo. Einas, niekada nesusimaščiau iš tikrųjų. Aš susimaščiau. Ir štai yra išvada. Rūkimas kenkia sveikatai, jeigu nežinojot šito. Ir ja, nerūkydamas sutaupai pinigų. Sindrome mai be don būt. Skaityk, skaityk. Oi, atsiprašau, kosiu. Viskas gerai. Mi mone i is up. Tai šitas reiškia, jei nerūkai esi kietas ir turi daug pinigų, kaip matot, čia parašyta. Nu, ir ačiū, kad žiūrėjot. Like ir subscribe šerifo video. Ačiū jums.